Padarysim iš jo dailį čiožimo šokėją. Suglaus rankas, kėdė turėtų pradėti greičiau sukas. Taigi atsargiai, Vytai. Linksmiais vaidinimais, neregėtais moksliniais eksperimentais, šokiais ir dainomis Kauno technologijos universiteto studentai nenustoja stebinti Kauno. Šį kartą visas dėmesys buvo sutelktas į senamiestį. Kauniečiai ir miesto svečiai ne tik galėjo sužinoti, kaip bananus sukalti vieni, bet ir išmokti be ugnies iškepti kiaušinėlę. Pasak studentų, tai studentiško gyvenimo kasdienybė. Kėdė sulūžo. Man atrodo, studentas sugalvojo kažkokią genialią idėją. Ją sutvarkyti, kai neturi jokių įrankų, net plaktuko. Tai marginalus būdas susitvarkyti kėdę. Ne, iš tikrųjų labai gražu, mes esam seni kauniečiai, aš labiau senas kaunietis negu mano vaikas. Tai mums labai patinka tokie renginiai, mes visą laiką ateinam su šeima, būtinai su vežimėliu, šį kartą be vežimėlio, bet šokiuose sudalyvavom, pašokom, iš tikrųjų labai smagu. This is great, it's wonderful, we did not expect to see it. I liked it when they lit the hands on fire, they put the bubbles and then their hands were on fire, that was really cool. Kitų studentų programa Kitų Kaunui bus rodoma įvairiose Kauno vietose bei kitose Lietuvos miestuose. Su šia programa studentai keliaus ir po jaunimo festivalius vyksiančius vasarą visoje Lietuvoje.